Ką mes dabar šiandien turime savo virtuvėje? Čia yra šviesos malūnėlis ir čia yra negatyvo konstruktas. Tai ką, malam šviesos malūnėlį? Malam? Kaip jūs galvojate? Malam šviesos malūnėlį. Gana. Ką mes turime? Ką mes išmalėm? Nupurtom. Ogi turim šventąjį Budą. Mes kiekvienas esam Buda. Bet ar mes esam nubudę? Dabar žiūrime į konteinerį negatyvo. Ką mes ten turime? Čia daug pinigų. Bet yra vienas ypatingas personažas. Laiko bliūdą atsiprašant. Kuris vadinasi duok man, aukok man. Dabar juodas dienos. Niūrės labai dienos. Gruodis. Reikia suprasti, tai yra gruodis. Ir mes turim susitaikyti su to gruodžiu. Susitiko grožis ir negražumas. Ir sako, negražumas. Grožiui. Kokia nuostabi diena. Kaip tik saulė švietė. Kokia nuostabi diena. Eina maudytis į jūrą. Jie nuėjo maudytis į jūrą. Grožis nusimetė rūbus. Negražumas nusimetė rūbus. Nudisti, du nudisti. Iššoko į jūrą, maudys, puškenus, mylėjo. Pirmas išlipo iš vandens. Negražumas. Pirmas. Apsirengė grožio rūbai ir nuėjo savais keliais. Antras išlipo grožis. Žiūrėjau, jo rūbų nebėra. Kas jam beliko? Jis apsirengė negražumo rūbais ir nuėjo savais keliais. Mokytojau, kai tu numirsi, mes tau pastatysim didžiulį paminklą. Ką norėtum, kad būtų parašyta ant jo? Didžiulį akmenį pastatysim. Ką norėtum, kad mes ant jo užrašytume? Ką mokytas atsakė budistų vienuolės? Parašykite. Po šito akmeniu manęs nėra. Kalbėsiu apie atgimimą. Ir aš žinojau, kad šitas kelias mane veda kur. Aš buvau vaikas, visiškai vaikas. Aš žinojau, kad šitas kelias mane veda į kalėjimą. Ir aš baisiai bijojau, prisipažinsiu. Baisiai bijojau. Aš žinau, kad tai bus ir vieną dieną visi tai įvyko. Aš gimęs esu rugsėjo 25 dieną, nepaslaptis. Bet aš visiškai nesureikšminu šitos datos. Visiškai. Mano gimimo diena yra sausio 17. Kas norėsit, galėsit pasveikinti. Sausio 17. Kaip pagal šventą raštą. Kas gimė iš kūno, yra kūnas. Kas gimė iš dvasios, yra dvasia. Žmogus turi gimti 2 kartus. Mažai kas tai žino. Ir man įvyko šitas atgimimas, įvyko būtent sausio 17. Laukiu dabar su nekantrumu iš tikrųjų šitą gyvybę dieną švęsti. Kas nutiko tą dieną? Susėmė mūsų visą chebrą
Ir mane tame tarpe. Ir viskas, uždarė tą KPZ vadinamą. Net nežinau dabar kaip lietuviškai vadinasi, rusiškai vadinasi kamera предварительного заключения. Tai lietuviškai kaip čia skambėtų laikino sulaikymo kamera kažkaip. Panašiaus kas, ar ne? Net nežinau kaip įsiverčia. Ten galėdavau laikyti 4 paras. Bet man buvo tai košmaras. Man užteko, gyvenime užteko 4 paras pasėdėti uždarytam. Nei langų, nei durų. Man užteko, kad visam gyvenimą aš atsikaičiau. Visam gyvenimą aš atsikaičiau. Man kaip laisvam žmogui, tai čia buvo kažkas baisaus buvo. Tos sienos tokie spigliukai sienos ir tokie, tas taškytas tinkas, žinot, Tai man, sakau, užteko visam gyvenimui, man viešpatį apsaugų, daugiau gyvenime neteko manėti, atsidūrė. Užteko 4 parų, užteko visam likusiam gyvenimui. Ir ten buvo, ten recidivistai buvo, realiai buvo kai kurie recidivistai, plius su tais žmonėms, kurie tie mano vadinimi korešai, jie irgi buvo recidivistai, galvažudžiai. Aš dabar dažnai mąstau, bet jie buvo tokie šaltakraujiai gyvūnai tiesiog. Aš toks tachas buvo ir tas buvo ara. Bet aš dabar tik dabar mąstau, aš kadangi dabar turiu daug laiko, jie tiesiog, šaltakraujiai gyvūnai. Nes būdavo tie, jie buvo kiti, tai jie buvo tokie, vis tiek, jie turėdavo jausmus kažkokius, jie verkdavo, juokdavo. Čia buvo, šaltakraujiai gyvūnai. Jie. Žmogus, reikia. Svoris pėlį kepenis. Reikia, pinigų reikia. Svoris ten. Juos sukeisas buvo. Ir pamenu, kad buvo tokia naktis, aš toj kameroj ten visi ten miega jie. Miega ir mes ten su vienu recidivistu. Viskas galvoju, Lūkniškis vežčiau. O būdavo tie vadinami etapai. Veždavo į Lūkniškes antradieniais ir penktadieniais. Ir man sako, tas autoritetas, tas recidivistas, sako, tau nėra šansų, sako, tau viskas. Pagal tos straipsnius buvo tie, po šią dieną atsimenu straipsnius netgi. 106 slapta vagystė, 107, dabar gal pasikeitė jį yra, bet tada buvo 107 atvira vagystė, 108 slapta vagystė, atviras plėšimas, plius dar su razbojimu. Vienu žodžiu, kad perspektyvos nekokia. Ir ką, aš viskas taip guliu, tai visą naktį mes su juo kalbėjom, su recidivistu. Galvoju, viskas, lemta, tokia karma, viskas, eisiu į kalėjimą. Baisiai nesinorėjai. Ir aš taip galvojau, taip visą naktį taip mąstau, visi sumygo, visi miega. Ir aš vienas taip, ką daryti, kas mane gali išgelbėti. Ir supratau, kad niekas manęs negali išgelbėti. Ir tada man atėjo momentas vieną, mamos žodžiai. Jėzus tau gali padėti. Iš nebūties tiesiog tie žodžiai įstrigo. Tau gali padėti Jėzus. Daugiau tau niekas nepadėti. Mamos žodžiai. Ir aš tada nežinau iš tų dalykų, kad galima melstis tiesiog mintise. Vis tiek tu įsivaizduoji tas poterius, tam kad galima tiesiog mintise melstis. Aš nemokėjau dar tokių dalykų. Reikia prašyti Jėzus, reikia prašyti viešpaties, jis mane gali ištraukti. Bet tai kaip? Kada čia 7 recidivistai bus šalia manęs. Realiai recidivistai, galvažudžiai. Aš negaliu. Nenormalu. Bet taip gavosi ryte,
kad visus ten vėl, vienus išveža į apklausas, kitus ten į visokias ten apžiūros, į nusikaltimo vietas. Aš vienas likau. Vienu momentu kamerų likau vienu. Taip gavosi, kad aš, nesakau, ten sistemingai keičiasi. Iš kamerų likau vienas. Tai čia buvo. Va čia ir yra mano atgimimas. Ir aš tiesiog atsiklupu ant kelio. Gėda, baisi gėda, niekas manęs nemato. Aš tiesiog atsiklupiau, pačiam gėda tiesiog prieš patį save gėda. Kaip čia dabar bachūras ir ant kelių. Žinau, kaip varai v Lakonė, kaip įsitaturuoja ant kelių. Žvaigždės, tai reiškia, nesiklupiau nei prieš nieką, išskyrus prieš Dievą. Daugiau nei prieš nieką. Atsiklupiau viešpatį buvo ištrauk mane iš čia. Mano gyvenimas nepriklauso man. Pabrėžiu. Visi, kurie klauso, pabrėžiu dar kartą. Mano gyvenimas nepriklauso man. Aš buvau šitą pamiršęs 20 metų buvau pamiršęs. Šitą pažadą aš buvau pamiršęs. 20 metų. Vėl bėgu, skubėjau. Ir viskas, tada atėjo, būdavo tie antradienis, penktadienis, tie etapai vadinami būdavo. Nuveždavo į Lukiškių kalėjimą. KPZ veždavo, atvažiuodavo tą didelę mašiną, jau į Lukiškių kalėjimą veždavo. Antradienį, penktadienį. Buvo penktadienis ir girdžiu, ten tos durys, įsivaizduoju, tos durys geležinės, tokios storumo durys. Aš prie pat durų atsistojęs ir klausausi. Girdžiu, kad kalidoriui chaosas vyksta jau, eina jau, ten policajų žingsniai, ten durys darinėjasi, išvedinėja, ten antrankius dėlioja. Man širdis kulnuosi tiesiog. Aš prie pat durų priglaudęs tiesiog galvą klausausi. Ir meldžiuosi, jau mintys aš meldžiuosi. Viešpatie. Pirmą kartą gyvenime meldžiuosi. Mintise. Viešpatie, pasigailėk, Jėzau Kristų, pasigailėk, atleisk man. Nors dar sakiau taip mintise, viešpatie, aš ir meluoju, aš padariau nusikaltimą. Mes sumušim žmogų labai stipriai. Tas smurtas, jisai niekur neveda iš tikrųjų. Aš nežinau, kad aš meluoju, vėl darau nuodėmę. Bet aš kitaip negaliu, aš vis tiek meluoju, kad ne aš nebuvau ten, aš nedariau. Bet taip klausiausi prie durų, viskas, eina. Žingsniai prie pat kameros jau. Sakau, širdis kulnuosi. Viskas, galvoju, tuoj atidarys kamerą ir mane į Lukiškių išveš. Patikėkit, mylėjai, tikrai ne pats geriausias jausmas. Gyvenkit dorai, tikrai, šventai. Būkit to, kas esat, būkit kūrybingi. Viskas, jau girdžiu, viskas. Šalia kamera rakina, išveda kažką. Prie mano kameros ateina. Bet, sakau, taip, priglūdęs, labai, durys geležinės, tokios storumo tos durys. Bet vis tiek kažkaip girdėt galėjau prie ją. Ir praeina. Viskas, nurimo. Patikėkit, koks kaifas. Neišvežė. Aš neįsivaizduoju, kokia euforija. Aš po šią dieną atsimenu šitą jausmą. 40 metų prabėgo, dar atsimenu šitą jausmą. Bet aš buvau 20 metų, buvau pamiršęs. Viešpatie, mano gyvenimas nepriklauso man, jis priklauso tau. Tiksliau, jums žmonėms priklauso. Mano gyvenimas priklauso mano artimui. Aš turiu pečiuką dabar. Maitinu, aš pats, praktiškai pusbudžį gyvenu, bet aš kačiukui perku tokį maistą, kad patikėkit, ne kiekvienas baudžiauninkas gali sau leisti tokį maistą. Tikrai ne kiekvienas baudžiauninkas.
Ir viskas, ką praėjo, naktį atėjo, nes kadangi naktį suėmė, būdavo tas įstatymas, tam tikras valandos, ir tave suėmė, sakykime, 3 nakties suėmė, 3 nakties ir paleidė. Kažkur apie 3 valandas nakties buvo. Nu, ta prasme, aš dabar nežinau, kaip dabar yra. Tada buvo taip. Atėjo 3 valandą, darė kamerą, ateik čia, grąžino visus daiktus, viską, eik. Dar pasakė, sako, jeigu nori, sako, palauk, tave Korešus dar išleisi, Korešus. O čia yra viešpatės stebuklų. Čia yra fantastika, čia yra tikra istorija, belė. Korišai, kas tai? Korešai, nu tavo, kaip pasakyti, kolegos tavo, nusikalstamo pasaulio kolegos, Korešai. Padėlnikai, sakydavau. Nenorėjau to žodžio minėti rusiško padėlnikai, tavo padėlnikus išleisti. Kas įdomiausia, kur slypi visą šitą mūmų istoriją. Ir tai buvo 2 galvažudžiai, tiesioginė prasme, žmogžudžiai. Ir vienas iš jų buvo paieškomas policijai. Tiesiog buvo paieškoje, įsivaizduojate, būdavo traukinių statyse, būdavo, nu, toks yra ieškomas, Stachas pravardė. Galiu pasakyti, amžinatelis. Stachas buvo paieškomas. Sako, tai, jeigu nori, sako, palauk biškinų ir tavo padėlinikus išleisi, tos Korešus tavo išleisi. Ir tie Korešai atėjo. Bet jie, nu, vyrai, aš vaikas, man 20 metų, vaikas. O tie jau vyrai, ten buvo po 50 metų, ten po 3-4 žmonės nužudė, jau autoritetai, kaip pasakyti. Ir tai tas Stachas išėjo, jis, sako, aš nieko nesuprantu. Aš, sako, nesuprantu, kas čia vyksta. Bet aš jam nesakiau, kad ašgi negalėjau jam sakyti. Stachą aš meldžiausi. Aš be abejo negalėjau šitą pasakyti. Aš nesuprantu, kas čia vyksta. Tik aš paieškoju. Turėjau 15 metų uždaryti. Ir jį paleidžia. Čia tikriausia istorija. Ir mes visi tas Ara, o Ara buvo Vačikas, armenas. Buvo mūsų tarptautinė organizacija buvo. Stachas buvo kazachas, aš lietuvis, Ara buvo Vačikas armenas. Bet ten, sakau, ten be jausmų galvažudžiai tiesiog. Tiesioginė prasme galvažudžiai. Jie netgi, kas įdomiausia, jie netgi tarp savęs kalbėdavo. Sako, aš niekaip, sako, nesuprantu. Kodėl jie to kalėjimo bijo, sako, aš niekaip, sako, nesuprantu. Kodėl jie to kalėjimo taip bijo? Jie taip tarp savęs taip kalbėdavo. Nu, rusų kalboje tiesa kalbėdavo. Bet čia mane turimų так бояться. Ну, попал, отсидел, ну, вышел. Ko jie taip bijo, sako, jie to kalėjimo. Niekam negaliu suprasti. Tas Aravis, jau aš irgi, sako, niekam negaliu suprasti. Ko jie taip to kalėjimo bijo, sako, aš nesuprantu. Tai va, vienu žodžiu, mes tada išėjom Kašiušos gatvėj. Visi 3, 4, dar 4 buvo, bet ten ne iš mūsų Chebros buvo. Ir tada sako, ir vėl jie jau organizuoja, vėl kažkokį kitą naują nusikaltimą organizuoja. Bet aš dabar tiksliai nesiminsiu, čia labai daug metų atgal buvo. Aš nežinau kaip, bet aš kažkaip įsisukau. Bet žinot, vėl tas spaudimas. Ai, tai čia biškai 4 dienos pasidėjai, tu įsigandai, nu žinau kaip yra, nu, tas spaudimas, mobbingas dabar yra. Bet aš kažkaip atsilaikiau prieš tą mobbingą, atsilaikiau kažkaip tai ir įsiskyrėm ir aš savais keliais, jie savais keliais. Bet man tada buvo, prasidėjo visai kitas etapas gyvenime, baimė. Aš iki tol nieko nebijojau. Tiesiog buvau pochuistas, hipis, amžinas hipis. Bet tada man prasidėjo. Su jais įsiskyrusiais galvažudžiais man baimė. Atsirado baimė, milžiniška baimė.
Dieve, tu mane ištrauki dabar iš kalėjimo. Tai kokią tu dovanėlę turi dabar man paruošęs. Man buvo, kad tu mano viską atleidai. Mano mintis va taip vyrė. Aš sakau, jaunas vaikas. Ir tu man dabar viską atleidai. Ištrauki iš pragaro. Tai ką tu man turi paruošęs? Aš buvau baisi baimė man krito. Su tą baimę aš gyvenau. Su tą baimę aš gyvenau metai laiko, mažiausiai. Kur ten metai gal ir 2 metai galimai. Tarytum kažkoks tai šūdų malonėlis. Malėsi mano mintys. Malėsi. Tokioje baimė gyvenau, bet vėl šventas raštas, Biblija rašo. Beje, auksiniai žodžiai Saliamono yra. Viešpaties baimė, išminties pradžia. Tiesa, kas įdomiausia, po to aš jau, kaip jau aš po savo atgimimo, čia šitas ir vadinasi atgimimas, po savo atgimimo aš su daugelį susitikau, aš pats jų ieškojau, po to jau pats ieškojau jau. Bet ieškojau savęs į kitą intenciją, aš jau buvau sustiprėjęs, jau Dievoje, kaip sakant. Ir vat kaip su jais susitikdavau, jie visi, va šitie nusikaltėliai, jie visi, aš paskiau pats jų ieškojau, bet sakau, norėjau jums perduoti jau visai kitą žinutę. Kad yra pasirodo kitaip žmonės. Yra gėris, yra grožis, yra meilė, yra... Aš jau pats jau norėjau tą žinutę transliuoti jiems. Ir ne vienas, visą laiką didžiuodavosi manim, mat kas įdomiausia. Ačiū Dievui, sako, nors vienas, sako, iš mūsų. Jie labai nuoširdžiai. Ačiū Dievui, sako, nors vienas iš mūsų žmonių. Mano atveju. Su ašarom akyse. Iš tos gaujus išėjau ir aš tada supratau, kad vėl, tada mečiausi tuos jaunesnius jau tą hebrą ir supratau, kad vėl vis tiek, anksčiau ir vėliau vis tiek laukia manęs lūkesčiai. Pasiėmiau porą kasečių, pamenu, ir sakau, aš važiuoju, sakau, pas mamą, aš už 3 dienų grįšiu. A pas mus viskas buvo bendra, tai buvo bendri pinigai, bendra chata, buvo butas nuomojamas ir visą gaujų gyvenau. Bendri pinigai, bendras butas, negali turėti savų pinigų. Viskas yra bendra, tiesiog savotiška nišinė bendruomenė. Bendri pinigai, bendri interesai, negali atsakyti pinigų paslėpti nuo savęs jokių būdų. Aišku, slėpė, visi slėpė. Bet deklaruoti viešai negalėdavo, nes tai yra tas apšekas vadinamas. Aš sakau, važiuoju pas mamą, aš už 3 dienų parvažiuosiu. Bet aš jau žinojau, kad aš niekada čia nebegrįšiu. Aš jau žinojau savo pasąmonę. Melavau. Aš už 3 dienų atvažiuoju. Supratau, kad aš išvažiuoju, žinau, kad niekad negrįšiu. Jeigu jau sesuo nepriims, mama nepriims, bet kuriuo atveju į šitą hebrą aš jau vis tiek negrįšiu. Aišku, varė mane lauką, bet aš vis tiek laikiausi įsikabinęs. Nevažiuosiu aš čia. Tiesiog įsikabinęs. Varė ir mama, ir varė sesuo, krapštė mane, bet aš vis tiek nevažiavau, tiesiog. Tai va, lygiai metai buvo, tai gegužė 31 atvažiavau, kaip tik vasaros pradžia. 31 ir išvažiavau gegužės 31 kitą. Lygiai metus. Lygiai metus aš prabuvau bute. Tai va taip ir, sakau, išėjau, 31 atvažiavau, 31 išėjau. Ir pamenu, aš jau tada jau susiraušiu išvažiuoti, jau lygiai po metų laiko. Lygiai metų laiko. Aš nežinau, dėl ko taip sutapo, nebuvo tokio tikslo, tiesiog, kad
31 atvažiavau, 31 išvažiuoju. Aš nežinau, bet tiesiog taip sutapo. Kokią aš išvadą galiu padaryti šito metų mano visiškai vienumoje. Slėpdavosi. Slėpė. Iš pradžių būdėdavo netgi. 9, 8 būdėdavo. Nusikalstamas pasaulis būdėdavo. Bet apie 2-3 mėnesius. Paskiau jie nesuprato, kad aš jau esu tam bute. Jie galvoja, kad aš atvažiuosiu. O iš tikrųjų, kad aš jau tenais jau gyvenu jau. Jie šitą pražiopsojo šitą paprasčiausiai. Jie šitą pražiopsojo. Jie galvoja, kad aš grįšiu, jie budėjo. Visi galvoja, kad mane užtiks, kad ateinant. Jie paprasčiausiai pražiopsojo. O iš tikrųjų aš jau buvau. Naktį, tai jau tamsoje. Naktį, tamsoje, praslinkau ir niekas neužfiksavo. Aš tada taip atsisėdau, tiesiai ir naktį ir išvažiavau. Jau į Vilnių, tada įsinuomavau butą visiškai kitam rajone. Kas Vilniečiai žino, tai Krasnucha, kas yra Pohulianka, jeigu žino tokius rajonus. Tai patys baisiausi rajonai Vilnių. Pohulianka, tas žodis sako, Pohulianka. Ir va tada prasidėjo kitas etapas mano gyvenime, bet jau vis tiek kažkokie minties progresas jau ėjo. Jau buvo prasidėjęs tas minties progresas kažkoks tai. Dabar aš esu filosofas. Tada buvo pirmieji žingsniai. Buvau marozas. Metai laiko prabuvau visiškai vienumoje. Įsivaizduojate, čia jaunam žmogui. Dabar aš galiu pabūti. Nuolat vienas esu. Dabar bus 19 metai iš eilės, kalėdos 1:1. Nauji metai bus 1:1. Man šiandien yra įprasta. Bet kai jaunas esi, tai patikėkit, nėra labai taip smagu. Ir aš taip atsisėdau ir taip tiesiog savo klausimą tokį uždaviau mintise. Kaip aš visus šitos metus galėčiau apibendrinti? Vienatvė tai yra pats geriausias